Klaipėdos gyventojai tarybos nariai, visi susirinkusieji Liepos 28 diena, 9 valandos ryto pradedame Klaipėdos miesto tarybos posėdį ir išlaikydami geriausias tarybos demokratinės tradicijas pradedame posėdį užleisdami tribūną, kviečiu tribūną Jolantą Ivakienę. Prašau, turim 5 minutės. Garbingos tribūnai. Labas rytas, gerbiamas merė, miesto tarybos narys svečiai. Visų pirma, visus sveikiname su artėjančiu Klaipėdos miesto gimtadieniu, linkime sveikatos, meilės, nenuilstančios turinės dvasios, puikių darbų ir siekių jums ir mūsų Klaipėdai. Šiuo metu svarstomas parko valdymo modelis ir sprendžiamas Uogų poilsio parko likimas. Dalyvavom Liepos 7 dieną kolegijos posėdyje, Liepos 19 dieną savivaldybė susipažinom su įmonės veiklos ataskaitomis, peržvelgus įmonės balansą pastebėjome kapitalo rezervo skaičių 203 000 litų, kuris dengia sukauptą nuostolį ir didina nuosavą kapitalą. Šios skaičiaus nebuvo kolegijai pateiktam rašte. Įmonė senų skolų neturi, bendrovė yra mokėta. Pasigedome finansinių, ekonominių argumentų dėl įmonės likvidavimo. Darome išvadą, bankrotas įmoniai negresia. Likvidavimas yra ilga ir labai brangi procedūra. Likvidavimo metu balansas yra atnaujinamas ir didelė rizika prarasti įmonės turtą. Kreditoriai reguliuoja turto kainą ir turtas gali būti parduodamas beveik kaip meridianas už 1 litą. Herkaus Manto 83 pastatas tai yra buvęs parko administracijos pastatas. Garažuose buvo laikoma žiemą išmontuoti metaliniai atrakcionai, kad nerūdytų. 2010 metų įmonės pajamos sudarė pastato Manto 83 automobilių nuoma ir vasaros estrados nuoma. Klausimas, ar buvo gautos pajamos už nuomą karpininkams? Ar pastatas Manto 83 išnuomotas naudingom sąlygom ir dengia pasto eksploatavimo išlaidas? Jeigu teisingai supratome, nuomos kaina apie 2000 litų. Pastatas 2 aukštų ir šalia garažas yra naudojamas komerciniai paskirčiai. Galime tik palyginti, kad šalia miško rajone apie 3 kambarių butas nuomojamas už 500 litų. 2000 metų išlaidos pagrindė sudarė darbo užmokestis ir amortizacija. Įmonėje dirbo 3 darbuotojai – direktorė, buhalterė ir darbininkas sezono metu. Esant mažoms įmonės pajamoms ar ne per didelės darbo užmokesčio išlaidos. Algas galima mokėti pagal valandinį atlygį darbo laiko apskaitos žiniaraštį. Amortizacija taip pat nėra susijusi tiesiogiai su veiklos sąnaudom, jinai atlieka atstutomąją vertę. Įmonės veikla buvo vykdoma neūkiškai, neišnaudojamos galimybės. Nekilnojamas turtas balanse yra atvaizduotas likutinė vertė. Siūlome perkainuoti rinkos kainą ir pakoreguoti balansą. Nekilnojamos vertės. Vertė padidėtų mažiausiai 3 x. Uogų poilsio parkui 58 metai. Čia yra dokumentas išrašas iš registrų centro. Jisai įkurtas 53 metų gegužės 25 dieną. Tai įmonė, kuri anksčiau administravo valstybinį kultūros poilsio parką. Labai dėkojame Klaipėdos miesto savivaldybei, kad renovavimo darbai parke jau pradėjo. Parkas jau tvarkomas, jau stovi vaikų žaidimo aikštelė, rampa riedlentininkams. Mes neieškojome ir neieškome kaltų, kas anksčiau apleido parką. Matome, kas yra dabar ir dedame pastangas ir dar reikės visų pastangų, kad jis vėl taptų miestelėnų mėgstama laisvalaikio vieta. Kreipiamės į jūs, į miesto tarybos narius. Jūs esate
kaip šios įmonės akcininkai. Savivaldybė turi apie 90% akcijų. Jūs sprendžiate šios įmonės likimą ir prašome išsaugoti įmonę, ar jai reikia pertvarkyti iš UABO į VMI, į VŠI. Akcininkai taptų dalininkais. Viena iš parko valdymo modelių galimybių įmonė gali administruoti ir vasaros estradą ir atgimstantį parką kartu. Jeigu galima, pabandykite jau pabaigą, nes 7 minutės lietuvių. Parašėme Liepos 5 dieną raštą dalyvauti darbo grupės dėl parko valdymo modelio susitikimuose. Tikimės, kad ši grupė nėra formalumas, susitikimai vyksta ir galėsime juose dalyvauti. Mūsų siūlymas visus dabar aktualius parko klausimus dėl valdymo modelio, dėl įmonės likvidavimo, kultūrinės parko koncepcijos, parko pavadinimo spręsti vienu metu prie vieno stalo. Aš jau būsiu. Gavome klaipėdiečių pasiūlymų dėl įmonės likvidavimo, suorganizuoti piketas, skelbti peticiją ir taip toliau. Mes dabar kalbamės ir tikimės geros valios, supratimo ir turime vilties, kad bus rastas tinkamas parko valdymo modelis ir įmonė išsaugota. Labai norime ir siekime, kad miesto valdžia ir bendruomenė kartu rūpintųsi mūsų parku. Laukime kvietimų dalyvauti jūsų susitikimuose, kai bus sprendžiami aktualūs parko klausimai. Labai ačiū Jums ir tikimės malonaus ir produktyvaus abipusio bendradarbiavimo. Ačiū už dėmesį. Dėkui, ta optimistinė gaida.